Tai mes ten, aišku, su tom moteriškėm iš pradžių susidraugavom, nes aš pamažu gerą į savo veidą. Nutarėm kartu, tarp kitko, Tomai, kad mūsų visų interesas, kaip paaiškėjo, tai kad jūs būtumėte išrinktas. Nes vienai buvo gėda, kai mes pasišnekėjom Zuoko, kitai buvo ten tų palaičių gėda ir vienu žodžiu, jau visi, žinokai, dalyvavo už jūs. Tai va, biletai nuskaičiavau, ten reitingavau, ten knisau, viską perskaičiau po kelis kartus, iš tikrųjų. Komisija leido, nes buvau užsiknysus, jau buvo 7, aš esu, buvo viena. Išvažiavau 8 ryto, pridavė maišus ir tikrai niekas nebuvo suklastotas. Aš rašiau apie tai, kad vienas balsas buvo pavogtas iš jūsų, turiu nufotografavusi, bet atsilyginama pa... Prašau? Kaip tas vyko? Nu, komisija nubalsavo, aš buvau viena, aš negalėjau, nu, bet aš neturiu balsavimo teisės. Ten buvo virš Tomo pavardės, paskui parodysiu parašytą Neringą Veckienę, bet Tomo pavardė buvo neužbraukta. Kaip ir valiai išreikšta, nu, bet sutekduotas biletas. Prierašas, taip. Tai aš atsilygindama, žinau, kad kokį 12 biletienį tikrai darbo partijos panaikinau, nes ten šaukiu apie dvigubus standartus. Bet iš tikrųjų ten buvo normalūs biletieniai, netyčia rašalo taškyti ar dar kažkas. Tai, nu, bet... Taip, man aš galvoju, kad tai varsų labai reikia, žinau. Net aš nebūsiu. Noriu pasakyti. Tomas, rašiau, Tomas ten atstovavo tą, nu, ten tas reportas vadinamasis ir taip toliau. 162 balsai, Palaitis 104. Nu, aš manau, kad iš tikrųjų Tomai jūsų ten nieks nežinojo. Nu, truko laiko, truko lėšų ir visa kita, žinot. Nu, jūs per daug intelektualus tam rajonai. Tapas nebuvo, nu, nežinomas. Bet lyginant su Palaičiu, tai tikrai yra fantastinis rezultatas. Nu, kas dar, kas dar? Nu. Komisija, iš tikrųjų, komisija, galiu pasakyti, balsai ten nebuvo klastojami, bet kad perkami buvo, tai aš, man atrodo, iš paksoidų kažkas tai ten gaudė, bėgiojo, buvo 20 vyrų atvežta, ar ne, ryte, kiek aš girdėjau, kurie lyg ir, nu, komisija man čia pasakojo, lyg ir nėra kaip tie gyventojai, bet jie buvo labai tartini, tai sako, ko gero, buvo nupirkti balsai prie kažkokio tai ten parduotuvės. Yra manoma, taip komisija galvoja. Dar kas, buvo daugiausia, aišku, balsuojama už referendumą. Referendumą labiau, iš tikrųjų, kadangi matėsi tos klubas nesu perskaičiavus, bet visus žiūrėjau, dar tarp kitko, nuo darbo partijos, tik tai viena buvo klaida, vienas daugiamandatės pakso buvo pas Viktoriuką. Tai va tiek. Šiaip viskas ten normaliai vyko, pasakyti, kaip ir išmokyti. Pylinkė. Taip, atsiprašau, pylinkė. Kas baisiausia, tai kad visur viskas vyko normaliai. Tai yra baisiausia. O rezultatai yra tokie kokie. Aš nemanau, kad rajonas vyko normaliai. Ir tarp kitko, aš nesu buvusis nekiet, aš buvusis komisijos narė, bet aš buvau klastotoje. Taip, kad klastoti galima čia senai, nepriklausomybės metais, kada mes visi privalėjom klastoti. Žinot, išeiti ar neišeiti ten. Tai... Patyrusi. Aš patyrusi. O galima pasidalinti patirtim dėl klastojimo? Galiu. Šiuo metu komisija sugalvė. Tuomet ir visi mes buvom už laisvą Lietuvą. Tai ten tik tai pasižiūri kažkoks, tai neaiškiai pavardė. Ten papa, tušinuką išsitraukė ir balsuoja. Mes už nepriklausomą tuo metu. Bet tai turi būti keli nariai iš komisijos, kurie... Ir kitko, man atrodo, kad... Su reitingavimu aš jau taip leidau savo nekreipti dėmesio. Moteris, kuri ten žymėjo reitingavimą darbo partijos, kadangi manęs visiškai nedomino, tai man atrodo, jinai ten kaip norėjo, taip reitingavo. Bet aš irgi turėjau savo interesą nematyti. Bet kiti nesuprato mūsų apylinkėje, tai nesuprato, ten pradėjo dėjoti, aš tai kaip stebėtoja, tie, kurie ten kaip tarytum būtų nemokyti. Ir pirmą kartą matytų tuos lapus ir dėjavo du savo, jie ten visi kažką ten pildė. Aš iš pradžių nepildžiau, bet paskui man buvo galimybė, kadangi ten nebesuspėjo išpildyti drąsos kelią. Sen labai lengva, dėti tos brūkšniukus, kaip problemas. Kur jis jis? Paleido, pristatant trumpai, man vardas Algis Didžiulis,
pavadė. Buvau Šarūno štabe, stebėjau pirmą kartą gyvenime irgi tokių pojūčių dar nesu turėjęs. Brigantina. Tai čia yra šalia Neringos būsų restoranas, toks rajonas, kur 50-aisiais metais dažniausiai pasadyti visi vaikai užauginti, anūkai. Londone, vieną žodžiu, beveik 24 valandas prabuvau tenai ir kai pradėjo plūsti tie, tai, sakykime, balsuotojai, tautiečiai, tai į pabaigą blogą man pasidarė, nes nemačiau kokius du jaunus žmonės mačiau ir vieną tos vadinamas viduriniosios klasės, tarp 30 ir 50 metų žmogų, vieną. Žmonės buvo sunkiai atvedami už parankį ir aš supratau, yra klaikuma ir kai pamačiau tos krūvelės, kai pradėjom dėlioti, absoliučiai jokių pažeidimų nerasė, nebuvo. Moteris puikiausiai dirbo komisija, viskas aukščiausiai lygiai, ten net sapnot nėra, bet kažkokius pažiūrimus ir plus net nelogiška, ekselinė ta visa situacija, ten nėra ką net ir suklastoti. Ir kai pradėjo tas kraujikės didėti ir tie streja, aš pamačiau, pradėjo didėti, aš supratau, Jėzus Marija, ir mane apima neviltis. Ir aš dabar tai laukiu, kad konkrečiau viskas baigtųsi ir kad šitą Viktoriuką jau išrinktų to premjero. Tada stebėsiu maždaug per kiek mėnesių, ar galbūt per, nežinau, pusmetį, taip maždaug iš tos Lietuvos pėdumas beliks. Ir nieko nebeliks. Ir beliks tai toks kažkoks keistas savo žemėlas, jis daugiau nieko nebeliks. Tai dabar jau esu perdegęs, persinervavęs, nebetekęs iš vis jokių iliuzijų, jokių vilčių. Aš supratau, kas yra ta Lietuva, kas šitie mūsų tautiečiai yra kažkoks kašmaras. Arba aš nieko nesuprantu, kas čia vyksta. Ir tokiem žmonėm kaip Tomas, arba Šarūnas, arba jūs, tai čia hebra, čia dar ir audrinakui. Čia dar reikia maždaug aisbergo amžių šviesmečius gyventi, kur Jėzus Marija, to neringi, kalimra atsodinti, bandita, bet tu vaikstu ir gyvensi, mūtin, vaikstu, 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 su mūtin gyventi. Nu, tai čia apie ką mes kalbam, čia kultūrai, šviesai dar iš visų jokių kelių nėra. Taip sakau, čia bėlėk, tai laukti, tai tegu daro tvarką Viktoriaus. Aš laukiu Viktoriuką, kaip poškiu. Apie Brigantiną aš trumpai pasakys, pati buvau liudininkė, kaip Jurkevičius Brigantinai, visam namui žaliapivę dovanoju. Ten ne dovanos. Ten ne vienas namas yra gavęs dovanų, dėl to namai įsirėjusi. Ir įdomiausia, kad Šarūnas 70 balsų, o ten, reiškia, Lenkų rinkiminė akcija, Klaipėdui, bzum, 150. Taip, ką galvo? Taip, aš mane galvo. Apie ką čia galvo? Lenkų rinkimų akcija yra Lenkų rusų dalys, tai jis aišku, rusikantai balsuoja daugumoje. Anksčiau, kad mes atėjome. Šarūnai, iš tikrųjų.